Nu atvažiavom į Dečelą, sakė, dar ko pašnekės ir mes visi turėsim galimybę pašnekėti su atsakingu asmeniu dėl mūsų siuntų. Ir kas šiandien vyksta, kada galim atsimti savo siuntas. Jūgo dar važiuoja. Nu va, pavažiavai. Pufkus. Ignas vairavo. Ignas vairavo. Ja. Jūsų vienas apsilinkimas mums reiškia mane... Kažkas vyksta, derybos vyksta tiksliau, nes jau kaip ir laikas būtų atsimtas savo siuntas, jau savaitę laiko be savo siuntų, be kiek 6 dėžės pirmoje siunta, 3 dėžės, jo, 9 dėžės bendroje sumoje. Real lift, Jugo and... Jugo, go together with us. Look, listen, you send your luggage on the company, Asfina. Yeah. It is a big problem. If you send on the Saulius... Private. There was no any problems. Now, that guy sent in the Asfina data what you... what we must to go out to Lithuania to send out. It is a food for the fishes, and there are couple things more. And other things we will, I hope so, to finish today, maybe tomorrow. But all together we will take just that food and some critical things who is for the checking control for inspections. We must send out. And we, of course, you can send, if it is some equipment, you can send again, but on the physical. Mm-hmm. All right. Okay? Okay. So, let's go to drink a beer to put down. See, we're out of time. I guess no. Tobulybė, tobulybė. Tai va, dabar atvažiavom prie Dunojaus. Hebrytė atsisėdo, atsigers alaus. Atsipalaiduosi, nes dar yra truputį laiko, paskui jau važiuosim apžiūrėti Jugo, o dėl Ačelo patys girdėjote, arba šiandien, arba rytoj sutvarkys dėl siuntų, bet kažką tikrai teks atsiųsti atgal į Lietuvą. O dabar va, mes ant Dunojaus kranto. Dabar sakė, iki miesto centro yra 20-30 km. Aš atsimenu šitą vietą. Mes kažkur čionais susitikome su Boots Bube. Tais vaikinukais su kateriu. Čia buvo mano pati ilgiausia kelionės diena. Per vieną dieną nuplaukiau, nuirklavau 63 km. Konkrečiai iš to baro tikrai neatsimenu, bet tas pats vien toksai vingis, tai tikrai, tikrai matytas. Nu, tai aišku matytas, bet nepamirštas. Va, gulbelės, varlytės. Ir jo, Dunojus stipriai pakilė, sakė, dar praeitą savaitę buvo vanduo pakilęs iki šitų soliukų. O šiaip natūraliai, sakė, 50 metrų maždaug Dunojus yra žemesniam lygi. Nu, bet jau ir aiškiai matosi, čia jau krūmai, vien iš krūmų gali spręsti, kad vanduo stipriai pakilęs. Buvo lėtinga, žodžiu, nostalgija. Tokiu pačiu oru ir tos 63 km ir klavau. Aurimu, kokias nuotaikėlės. Labai geras, tai... Žodžiu, Hebrytė įkalė alaus ir dabar važiuojam jau pirkti mėlynos Jugo. Apžiūrėsim viską, bet, nu, kaip sakė, dar ko kaulinė. Tikėkimės tokį ir bus. Jo, tikėkimės tokį ir rasim, kaip sako. Sekam dar ko nors, apsilenkiamus, bet
nieko nepadarys su jugo. Taip jau būna. Wanna believe that it's not too This is Jugo, which we buy last week. We will give you to check everything, to fix everything, to see what we need to correct and prepare him to go next 10,000 kilometers without problems. Okay, we must make jokes. Okay? Yeah, original. Good calendar. Yeah, it is normal for the service. It is the old part, but in the second part they prepare where was with new techniques, with the lift, everything, you know. But through the villages in Serbia, services like this, and you can everything fixed on that place, you know. Njima će trebati za put jedan komplet alata. A, to ima kontakt. Štel, ključ, dimjestica, dizalica, sajla za šletanje. Sve što njima potrebno da oni mogu na licu mjesta da zamene, sve će tu da zamene to. Znači, sajlu da stavimo... Može će šipke, da. To je možda i bolje. Odar sako monokam boris networkingas. Tikras servisas. Tikras servisas. Make a movie with the old service. Viską čia sutvarkys. Yeah, of course. I think, yeah. And this... Nu, einam apžiūrėti kaulinę jugo. This, so nice garden. Perfect, like a picture. Even the smell. Nu, žinoma, tradiciškai prieš pirkimą. Geresnei dienai. Jo, geresnei nuotaikai. Žalgiris. Tai vyrukai pirmą kartą paragaus rakijos. Turbūt įpils visiems po vieną, tai... All for my friends. Rakija, you drink water? Bet rakija? Šta? Rakija, voda. Da, da, šipiči, ti rakija i voda. Daj mi ga, molim te, ti na telefon. Taip, taip, vyksta automobilio pirkimo Serbijoje. Kažkoks apžiūra. Čia dar apžiūra. Automobilio dar nematėm. Jo, automobilio dar nematėm, bet gersim kažkokį gėrimą vietinį. Bet jau viskas paruošta, va jau atšaldyta, kaip priklauso. Kiek supratau, čia į slyvų, ane? Slyvovyčia? Jest, jest. Slyvovyčia. Tarku. Tai samanė, kai miškinukė tokia. It's for me, it's like more like a whiskey. Tipo į slyvų. Kod švyskiai? Ir nustebino, kad voda su gazotu vandeniu užsigerti. Sa? Aš slyšinė viskiai. Va, dobra. Ovo je super kreštų. Sa čia dūnus. Bet netinai stiprokas gėrimas. Kaip rytė? Man grinai samanė. Galbūt jau stipriotų. O koks prieskonis? Slyvos? Nežinau, ne ekspertas iš tikrųjų. Realiai nejaučiau. Aš šiaip pirmą turėtų, kad jausti. They drunk already. Sedi i užavi, sedim ceo dan, čovječ. Evo imaš čak i sipu. I za mene sipu najviše. Ili ste vi pili već? It is more than for you, or you just drink a little bit? You drink? Already. Already, they drink. Because I have a more than for us, for you, and you... Easy by easy, yeah. Sveikata. Sveikata. Živjeli. All the best. All the best. Jo, sakė, čia nais ledinis jūgo. Šeimininkas patenkintas, geras rakijos. Pamaišiu normus. Nelkomo, ne rakijos. Malai prašė, malai čia.
Nu... Kaip atrodo, nu salonas, tai wow. Nuliovas, nuliovas. Išlaižytas. Irgi kryžiukas į kainą įeina. Eik savo, kauliniai. Eik savo, wow. Nu jau, ja. Nu biškai gumas, kad tai va. Nu bet čia normalu. Pala, tai darom kapotą. Jokių kvapų. Nu kvapų nėra jo. Kvapų nėra. Kvapų nėra. Sėdės, kai naujas. Nu, Ignai, atidarysi bagažinę. Bagažinę? Davai, priekį. Atidariau jau. Vai, man kažkai parodė, kad čia kažkai jau. Biški kairiau. Jo. I need to learn, because we will be popular to pop the hood. Look at this, like new. Yeah. Everything is original. Okay, clean. But this one, yeah. And on our car, it is like a yeah, going I down. Know, I know. Smoke. Yeah. No, it is okay. It's okay. Yes. Truth, the 100 yugos, just one have like this, yeah. And all the other go out because it is some gas from the machine. Yeah, but smells very bad. Yeah. Yes. To go, come back to. The oil, eh? Heat, all do heat new mix. Ima i ova, yeah. So, service na sve. Service book? Svaka čast, da, ove, ja kažem, ja kad sve, sam juče... Sve, dokumenta, vidi tehničko pustvo. It is original documents. Sve, sve. 30 years old, everything. Wow. Evo tu što je ovaj, što je rađeno, sve. Everything. Evo ruke, vidi, ne more niti pola. Evo je. Ta ide sa njima, velika bude buja. U kolima i to će... Da, pa dobro kišo, bre. No, tu, naravno, naravno. To šta je, šta treba da ide, ide. Nego... What do you think, guys, about that? Ha? To je najviše, ja. Parts... How do you say reserve parts for fixing? Ej, a rezervne ključeve imam to, ali i u rumi. U rumi, sutra ću da ne. Ok, sutra se mi vidimo, da ćemo završiti pumpire i sve što se vidimo. To take, one more. Yeah. Okay. Extra part. Yeah. To ćemo ispakovati. Stavimo papilom i pasim komutatorju, što mu treba i sve ono što... Dan, dobro ti se ne pomenu. Te su ta šlanga koja pa smo se skasira okej, ne? Ja sam kaip prvo kenio, što sako, dogaj se, čia kaip sako, vienas iš šimto variantų, kur šlanga pajungtų normaliai. Ai, o visos kitos nuleistos žemyn. Bet reikia paprašyti, kad ją pratestų ir... Kažką sugal, kad nes labai kvapas, nes... Jo, žiauriai. Ir tas, žinai, bais yra apsimodinu, nes važiuosim ne 100-200 km. I vidiš, da. Da. Dobro. Hvala tebi. Dobro, ja imam tog izobilja, ali ajde. Neka, to će sve Miloš da spremi. Antikale, neki zniknu mladi. Znaš kako kažu? Alkohol connecting people, povezuje ljude, and correcting people, popravlja ljude. Derybos jau įsibėgėjo. Tai sako, tuo čia pusvalanduko vienos valandos bėgėje atveš maistą jau užsakytą ir panašiai, tai... Pirkimas Serbijai truputį kitai vyksta. Pirkimas, derybos, prie stalo, su Rakija, Slivovyčia, bet kaip ir viskas ok, o rytoj sutvarkysim automobilio popierius, nes jau šiandien turbūt niekas nieko nepavyks. O dėčiau, visa siunta šiandien irgi nieko nepavyks, bus rytoj irgi kažkas aiškiau, bet gali, sakė, būti ir taip, kad mūsų viso siunta gali grįžti atgal į Lietuvą ir tada vėl siūsti atgal į Serbiją, tik tais ant Sauliaus vardo ar ant kokio lietuvio vardo, nu čia jie turi tų kontaktų, bet esmė ne ant įmonės, nes buvo klaida padaryta, kad siuntimas buvo išsiūstas kaip yra ant Sauliaus įmonės. O tai yra problema, nes dėl to, kad muitininkams atrodo, kad tai gali būti nauji daiktai siunčiami, kurie bus parduodami Serbijai. Ir čia jau prasideda visos problemos. Jeigu mes būtume išsiuntę grinai kaip ant fizinio asmens, jau būtume po 2 dienų pasiėmę visos daiktus. Bet dabar strigimas. Tai vakarėlis čia dar
užtruks, bet už poros valandėlių, sakė, mechaniko brolis atvažiuoja, kuris irgi šneka puikiai angliškai. Tai su juo dar nueisim, čia 500 metrų tas mechanikas gyvena, ten ir palikom raudoną jugo. Ir parodysim, ką mums atrodo reikėtų patvarkyti, ar kas mums nepatinka. Nu, kad užfiksuoti ir tada per šiandien ir rytoj turėtų kaip ir sutvarkyti, tikėkimės. O su šita kaulinė jugo kaip ir viskas gerai. Pravažiavom, ką be reikės, tai tiesiog uždėti ragus ant viršaus. Ir viskas. Trumpa informacija. Dėrybos visgi vyksta su buvusiu šito miesto meru. Nes čia nėra jau Belgradas. Mes esame truputį už Belgrado, kitame mieste ir čia yra buvęs meras. Ir dabar... Galiu papildyti, kad jisai per savo gyvenimą yra nupirkęs, pardavęs 300 automobilių. Kažkada jisai to užsiemė, o po to patapo kaip miesto meru. Ir nu, šiandieną leidžiame čia. Ir klausimės muzikos iš YouTube'o. Maistas atkeliavo, dar atkeliavo vienas bičiulių pardavėjo mero. Tai va. Salotos, mėsytės, dešrytės, išpjovos, žodžiu. Okei, dėduos. Žinokit, tris padėklai, o taip. Tradicinė diena. Čia laikas kitaip teka, tiesiog čia tekmė kažkaip. Esmė, pavalgit. Nieko, manęs neskuba. Va, močiutė. Ten į mums stalo padengė viską, batonų atnešė, lėkštas sudėjo. Mero mama. Viską čia surašė. O, čia, dėčiau. Ne. Jau esu prisigavęs, sakė, reikia mokėti už stalą, jeigu ten atsisėdi. Jo, kas sėdi, ten jis tas moka už viską. Jei neprisigavau. Televizija, kurci, parci. Ja kažem, da se tigan snimi, da tu malo kaže. Okej, hvala, okej, vaš, čau. Tigan. Ali ti znaš da si ja ne znam. Tai užsukom pas mechaniką po pietų ir beidami netus atvarom. Ačiū savo lygiai. 750? 750, taip, mūsų... Tikrai nežinau, bet čia vienas, man atrodo, tas variantas, kurį norėjom pirkti pačiai pradžiai kelionės. Bet tai jų kainos yra labai iškiria, jų kainos labai apie 1000 eurų už vieną. Tai mums yra savotiškai per brangu, lyginant jų kainos yra apie 500 eurų. Čia perfect. Šita bus 2,5-3,000 eurų. Taip pat šitas mechanikas mums pakeis mūsų jūgo. Gali abies apžiūrės, bet taisyti daugiausia gausim tik tai vieną. Štai dar važiuojant, tai stacija iki Liepos 29, bet taip labai tvarkingai. Čiaip mūsų buvo pirminis modelis, bet pagal ryčių idėją netitiko šitas planas, nes tiesiog per daug pinigų už automobilį. Nebėra tos idėjos, kad su pigiais ir važiuojančiais. Jinai važiuojanti, bet brangi, tai... Nu, man asmeniškai tai būtų tokia, kaip biškai gaila ir sudrošti. Gaila, gaila, jo. Kažkur įbrauksi, kažką padarysi, nu... Bet fainai, forkės yra tokios. Sidarai langelį, ventiliaciją. Aišku. I see this car. Yeah, but all Yugo is the same. Yeah, yeah. It's all the same, yeah. Start problem, okay. Because it's starting rough in the morning. Yeah, perhaps the carburetor or the fuel mixture. Yeah, I don't know. Only the fuel, yeah. Of course, the car is working with locks and keys, but our lock for the key is broken. All right. And we want to this is screwdriver. Yeah, yeah. But you know, it is better to lock it than nothing. To be secure, yeah. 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 Secure is not the word, I guess, but yeah. Aš vodė, nuočiam ratyti reo. Žodžiu, pasakėm pagrindinės tokias pastabas, ką patys pastebėjom, o dabar jau atiduosim mechanikam. Panašu, kad visa šeimina jau išsiemė tvarkymą.
It's four gears or three? Yeah, yeah. I think four, yeah. Видимо. Ты Brazilian name a lot? Ah, chat. Yeah, four gears. Four gears. Видимо. Hi. Значит, можно его излая да мне направить. Поможешь, сигурно, да. This is for spare parts. Yeah. Parts. For spare parts. Yeah. Yeah. Like new one. Just need some wash. Yeah, just wash. And that's it. И застава. Ага. For some parts, yeah. Yeah. We change it brush. Ага. Change. Okay, perfect, perfect. Va, čia buvo rudas salonas. Tai va, jeigu kam reikia atsarginių dalių, žinom kur kreiptis. Nu kaip, atlaikiai kardaną už mūsų visus, Renaldai. Manau, kad gana gerai atstovau Lietuvą, nepridariau gėdos. Jo, net Darko nusifotkino su Renaldu. Praminė Toru. Sako, aš matau Torą gėrimo ir matau Torą vairavimo. Tai vairavimo man nenurodė, nes aš vienintelis blaivus, bet irgi pavargau. Ko žvengi? Vairavimo Toras. Toras vairavimo. Ai, bet vis tiek visi nuvargom. Ilgiausias pirkimas istorijoje. Nuo 10.30 iki... 7. 7. Bet o nieks nesakė, kad nupirkom. Jo. Registrui tai net nebuvom. Dar nebuvom registrui. Nu va, prasitraukiam užuolaidas. Aš mėgėjęs, kad saulė mane prabudintų ryte. Tai šiandien apsikeitėm vietą. Kadangi Renaldas laikė kardaną ir šventė daugiausiai šiandien su vyrukais prie stalo, tai reikėjo daugiau šiandien ir poliusio. Tai nuėjo viršų mėgoti, o aš tada jau čianais apačioj ant sofkutės. Na, o rytis su Ignu nėra išskiriami, tai toliau mėgamajam. Viskas, kondicionierių 22 pasiliekam, bus gerai, jeigu šaltai įsijungsiu. Dar va prieš miego gliukozamino stiklinę, sanariam iššausiu. Ir rytoj lauksim dar ko skambučio. Ties klausimus automobilių su visais popieriais, servisu ir panašiai. Ir bagažu. Ir iki rytojaus.